kada jau mokame vieną kitą akordą, norisi groti dainas. Bet gaunasi taip, kad mes pagrojom akordą dainuodami, kol susirenkam kitą, dainuojant gaunasi pauzę. Ir ką daryt, kad tos pauzės trumpėtų ir būtų kuo mažesnės? Tai patarimas labai paprastas. Su dešine ranka nenustokite mosikuoti per stygas, muždami į ritmą, nors dar pirštus ir nesusistatysite. Tokiu būdu mums neįsirašo smegenys pauzė ir mes žymiai greičiau išmoksite jungti akordus. Demonstruoju. Tai yra bus žymiai geriau negu taip. Nors mūsų iš tikrųjų labai norisi pirmiausia sustatyti akordą gražiais, kad skambėtų ir tik tada groti. Bet nebijokite klysti ir tokiu būdu akordus išmoksite jungti daug greičiau. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.